Prie pat didžiulio ir triukšmingo Los Andželo yra įsikūręs mažas, bet visam pasaulyje įžymus miestelis – Malibu. Ir nors jis labai nedidelio ploto, neapsigaukit, grožio jame tiek, kad užtektų kokiai nors nedideliai šaliai. Be abejo, visam pasauliui šis miestelis žinomas dėl 90-aisiais populiaraus serialo Gelbėtojai. Malibu tai labai keista vieta, joje nerasit įprastų gatvelių ar daugiabučių. Čia yra neįtikėtino grožio universitetas Pepperdine, savotiškas prekybos centras po atviru dangumi ir be abejo vilos, labai brangios vilos, kai kurių jų kainos siekia net 200 milijonų. Bet mes atvykome į Malibu grožėtis ne nekilnojamųjų turtų, o jo gamta. Štai tik kelios nuostabios Malibu vietos. El Matador. Point Du. Zuma Beach. Na ir be abejo, mūsų šiandienos su jumis treniruotės vieta – įžymusis Malibu tiltas. Persikeliam kartu su jumis į saulėtąją Pietų Kaliforniją, į Malibu. Labas, mano mergaitės, pažiūrėkit, kokioje mes šiandien nuostabioje vietoje. Mes esame Malibu, prie pagrindinio pirso Malibu, tai yra mano mylimiausia vieta. Aš nežinau kodėl, bet jinai man suteikia tokią energiją, aš negaliu jums apsakyti žodžiais. Mes specialiai važinėjame po įvairias vietas ir aš filmuoju jums treniruotės įvairiose vietose, nes aš noriu, kad jūs pamatytumėt visas šitas grožybės, nes būtent sportas, sveika gyvensena mane privertė čia atsidurti, privedė mane, kad aš esu čia. Mergaitės, tai aš dalinuosi su jumis gerą energiją, aš rodau jums gražias vietas ir noriu padovanoti jums ir ramybę, ir dalelę laimės. Mergaitės, mes šiandien darome su jumis treniruotę nugaros bei kojų. Tai mes darysime su jumis 4 pratimus, darysim kiekvieną pratimuką atskirai. Turėsim po 4 priėjimus, po 10 pakartojimų. Aš noriu, kad mes pradėtume su jumis nuo kojų. Tai pirmas mūsų pratimas tai bus įtūpstai į šoną, tai atsistojam į kilimėlio šoną ir darom žingsniuką į šoną. Toksai įtūpstas pas mus gaunasi, ar ne? Pritupimas šitą kojytę pas mus tiesi, šią koją mes lenkiam, bet yra svarbu, kad kelias nekristų kažkur į vidų, o žiūrėtų ten pat, kur ir kojų pirštai. Užpakaliukas šiek tiek eina atgal, turėmini, mes ne į priekį krentam, o nugarą tiesi, užpakaliukas šiek tiek paeina atgal ir žiūrim, kad kelias neišeitų už pirštų ribų. Grįžtam atgal ir vėl kartojam judesį. Darom 10 štai tokių įtūpstų. Pradirbam vieną kojytę ir tada dirbame su kita koja. Up, up. Čia pas mus, žinokit, taip gerai pradirbs sėdmenis. Oh my god. Sakysit, dega, Anastasija, dega mano bulkutės. Tai yra pirmas mūsų pratimas. Nuo jo ir pradedam. Važiuojam, mergaitės, su šypsena ir gera energija. Jūs esate čia dėl savęs, dėl savo rezultatų, dėl savo svajonių. Ir aš be galo džiaugiuosi, kad jūs pasirinkote mane ir esate čia su manimi. Važiuojam. 1, 2, 3, 4, užpakaliukas atgal, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai, pakeičiam koją. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai, šaunuolės, trumpas mūsų poilsis ir judėsim prie antro priėjimo.
Jeigu jaučiate, kad kojas skauda, galit poilsio metu truputį pratampyti, užkeliam kojytę į viršų, laikom pusiausvyrą ir pratampom raumenukus. Vieną kojytę, pusiausvyrą laikom, kitą kojytę. Man ant smėlio šiek tiek sudėtingiau. Gerai, juda mergaitės, antras mūsų priėjimas, važiuojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Šaunuolės, kita koja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Šaunuolės, poilsis mergaitės, vanduo. Aš pamiršau vandenuką paimti. Taip. Mano vanduo. Šiandien oras yra nuostabus, jis tiesiog kviečia sportuoti, kviečia užsiimti savimi ir prisiminti, kokios jūs esate nuostabios, kokios jūs esate šaunuolės. Kad gyvenime yra tiek daug visko dar neišbandyto, aš noriu, kad jūs viską išbandytumėte šiame gyvenime, viskas, kas yra gero. Aišku. Ir viskas, mergaitės, prasideda nuo meilės sau. Nuo to momento, kai jūs priimat sprendimą, kad jūs pradedat rūpintis savimi. Važiuojam, trečias mūsų priėjimas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai, kita koja. Judam. 1, 2, 3, 4, 5, šaunuolės. 6, 7, 8, 9, 10. Gerai, labai gerai. Ant saulės labai karšta, bet labai gera. Labai gera. Gaunam kvėpavimą, kaip sakau, prasitampam, jeigu jaučiat, kad reikia. 1 kojytę. Kitą kojytę. Op. Op. Pusiausvyrą. Gerai, judam mergaitės. 4, paskutinis priėjimas šio pratimo. Judam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Šaunuolės, šaunuolės. Kita kojytė, judam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Labai gerai, šaunuolės. Puiku. Taip, toliau mergaitės, mes su jumis keliaujam. Nežinau, ar ant kilimėlio sportuoti, ar tiesiog ant grindų. Visi variantai tinka. Tai mes su jumis atsistojam ant 4. Ir mūsų pratimukas. Mes su jumis ištiesiam kojytę ir atstatom ją į šoną. Atstatom į šoną ir piešiam pusratį. Kryžiuojam kojytę, žiūrėkit. Op. Koja pas mus yra tiesi, kaip styga. Ir mes piešim pusratį.
gražų pusratį. Kai mes iškeliam kojytę aukštyn, aukščiau pas mus turi būti suspaustas raumuo. Suspaudžiam ir prajaučiam raumenuką, būtinai. Yra labai svarbu prajausti raumenuką, su kuriuo jūs dirbate. 10 pakartojimų dirbame su viena kojyte ir tada pakeičiam koją ir pradirbam kitą kojytę taip pat. 10 pakartojimų. Kryžiuojam. Gerai, judam mergaitės. Idealu, idealu. Jūs neįsivaizduoju. Aš tikiuosi, kad jūs jaučiat mano laimę ir energiją, kurią aš stengiuosi su jumis pasidalinti. Parašykit man paskui, ar jaučiat jūs. Važiuojam. 1, 2, spaudžiam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai, mergaitės, pakeičiam koją. Ir kas yra dar svarbu, mes neišsirečiam kaip katytės. Nugara yra natūraliai tiesi. Rankos tvirtai stovi ant pagrindo, koks jisai pas jūs bebūtų. Važiuojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai, šaunuolės. Dabar rankytės į priekį, nugarytė atgal paeina. Užsifiksuojam, truputį pailsim ir judėsim prie antro priėjimo šiuo pratimu. Gerai. Šaunuolės mergaitės. Nepamirškit, jūs priimat sprendimą šiame gyvenime. Jūs. Ir ką jūs pasirinksit šiandien, tą jūs turėsite rytoj. Viskas priklauso nuo mūsų mergaitės. Aš labai džiaugiuosi, kad jūs pasirinkote šį maratoną, šį iššūkį, kad jūs čia esate ir darote tai kartu su manimi. Važiuojam. Antras priėjimas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai, kita kojytė. 1, 2, spaudžiam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Šaunuolės. Vėl tą patį judesį atliekam, nugarytė eina toliau, rankytės į priekį. Gerai, atsigavom, judam. Trečias mūsų priėjimas, šaunuolės, judam. 1, spaudžiam. 2, 3, 4, spaudžiam viršutinėme taške. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai, kita kojytė. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai. Šaunuolės. Atgal.
Ir mergaitės, mūsų paskutinis, ketvirtas priėjimas šio pratimo. Kojytė į šoną ir važiuojam. Labai gerai šitas pratimas pradirba mūsų užpakaliuką, kad jis būtų stangresnis, apvalesnis, patrauklesnis, gražesnis. Važiuojam. 1, 2, būtinai spaudžiam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai. Kita koja. Važiuojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Šaunuolės, labai gerai. Atsigeriam vandenuką ir judėsim prie sekančio pratimo. Taip, mergaitės, dabar mes su jumis darysime pratimą skirtą nugaros apačiai, nugaros viršui, pradirbsim, žodžiu, nugarytę. Taip, tai mums reikės jūsų dėmesio, jūsų noro, jūsų šypsenų. Taip, ištiesiam rankas ir kojas. Vienu metu kojas yra pečių plotė, rankytės taip pat pečių plotė. Ir mes vienu metu pakeliam rankas ir kojas nuo pagrindo, ar tai jūs gulite tiesiog ant grindų, ar ant kilimėlio. Pakeliam ir rankomis imituojame plaukimą. Atvedam rankytės atgal, rankos eina paralelė kūnui, juosmeniui, taip. Ir pas mus paeina rankos atgal ir mes su jumis suspaudžiame mentės. Įsivaizduokite, kad tarp menčių yra koks nors pagaliukas, pirštas, nesvarbu kas. Ir kai mes atvedam rankas atgal, mes jaučiam, kaip juda mūsų mentės ir mes turime praspausti jas. Turim praspausti mentės. Kojas ir rankos visada yra pakeltos nuo kilimėlio. Visada. Nuo pagrindo yra pakeltos. Visada ore, kol mes atlikinėjam pratimą. 10 pakartojimų darom, bus 4 priėjimai. Tai dar kartelį parodau. Pakėliam ir žiūrim mes ne tiesiai, o žiūrim į grindis. Up, up, up. Tai mergaitės darom 10 pakartojimų. Pradedam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai. Poilsis, ištiesiam rankas koją. Galim ramiai pagulėti. Ramiai kvėpuojam. Priėjimas. Važiuojam. 1. Kojos rankos pakeltos. Spaudžiam mentės. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai. Jeigu jaučiat kažkokį tai nemalonų tempimą nugaroj, atsistojam ant kelių, atsiklaupiam, nugarą atgal, rankytės į priekį, ištempiam visą nugarytę. Ištempiam. Gerai, paskaičiuojam iki 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai, judam. Trečias mūsų priėjimas. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Gerai. Poilsis. Nugarytė atgal, rankos į priekį. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai. Ir paskutinis mūsų priėjimas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai. Šaunuolės. Ir tai, mergaitės, paskutinis mūsų pratimukas šioje nuostabioje vietoje bus taip pat skirtas nugarai. Mes atsigulam su jumis ant kilimėlio ir vienu metu keliam nuo kilimėlio rankas ir kojas. Vienu metu kojas ir rankos pečių plotėje ir mes keliam. Žiūrim visada į kilimėlį. Važiuojam. Štai taip. Parodau dar kartelį. Pažiūrėkit. Ap. Ir nuleidžiam. Tik prisilietėm prie pagrindo, iškart keliam į viršų. Tik prisilietėm, keliam į viršų. Važiuojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čia, mergaitės, mes su jumis pradirbam nugaros apačią. Moteris labai dažnai turi skausmus nugaros apačioj, ypatingai po gimdymo, o paskui ir su metais mes pradedam jausti nugaros problemos. Čia yra, nežinau, 99, man atrodo, procentai iš mano klienčių visada skundžiasi, kad skauda nugaros apačią. Tai būtinai turime ją treniruoti, būtinai. Važiuojame, mergaitės. Antras mūsų priėjimas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gerai, šaunuolės. Poilsis, mergaitės. Jaučiat, kad tempia. Vėlgi nueinam ištempti nugarytės. Taip, gerai. Šaunuolės, prajaučiam savo kūną. Koks jis yra lankstus. Kiek daug jūsų kūnas jums suteikia. Ar jūs susimąstydavot, mergaitės? Kiek daug duoda jums jūsų kūnas? Jeigu ne jūsų kūnas, raumenynas, ar galėtume mes ryte atsikelti iš lovos? Iš tikrųjų, mes apie tai net nesusimąstom. Tai mes turime daryti kūno higieną. Kiekvieną dieną. Mankštą, treniruotės. Važiuojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poilsis trumpas ir paskutinis priėjimas. Gerai, mergaitės. Paskutinis priėjimas. Judam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Šaunuolės, mergaitės. Mes tai su jumis padarėme. Aš be galo jumis didžiuojuosi, kaip ir kiekvieną kartą. Aš sakau, ir aš nepavargsiu tai sakyti. Kiekvienas jūsų padarytas žingsnis dėl savęs, tai yra nuostabu, tai yra mažos pergalės, kurias jūs darote kiekvieną dieną. Įjungia treniruotę, pasportavot, tai yra maža pergalė. Kiek mums kartų būdavo taip, kad mes pradedam, paskui metam viską, ai, nenoriu, ne man, tingiu, dar kažkas. Aš žinau, kad labai dažnai mūsų užvaldo tinginys. Oi, kaip dažnai, čia yra mūsų gyvenimo dalis, tinginys. Man irgi būna tinginys, bet jeigu jūs jį įveikėt, wow, sveikinu. Tai yra maža pergalė. Ir taip, mergaitės,
kūno higiena, jūs turite daryti tai. Tai yra labai svarbu, nes tik tai jūsų kūno dėka jūs atsistojat iš lovos, jūs paėmėt telefoną į rankas, įjungėt treniruotę arba paskrolinat, nežinau, Instagramą, pasiekėt mane Facebook'e, Instagrame, pažiūrėjot mano stories, tik tai savo kūno dėka. Ir jūs turite rūpintis savo kūnu, nes vienu metu jis gali nustoti veikti. Aš nenoriu, kad taip būtų. Mergaitė, šaunuolės, kad buvote su manimi, šaunuolės, kad pasitreniravote ir padarėte tai ne dėl manęs, o dėl savęs. O aš darau tai dėl jūsų, nes noriu, kad jūs atrastumėt vėl tą meilę savo, atrastumėt meilę sveikai gyvensenai, kad jūs suprastumėt, kad nereikia valandas leisti sporto salėje, kad sveika mityba tai nėra sudėtinga, tai nėra kažkokios kategoriškos ir labai drastiškos dietos, ne. Tai yra tiesiog subalansuota mityba, tiesiog mes žinom, ką ir kada galima valgyti, kokiais kiekiais galima tai valgyti. Ir tiek, nieko tame sudėtingo nėra. Mergaitės, ačiū, kad buvot su manim ir susitiksim su jumis rytoj. Mua! Iki!